Tokios problemos kaip kraujotakos sutrikimai ar skrandžio skausmas dažnai aptarinėjamos pažįstamų būrelėje. Žmonės gauna paguodą, gauna patarimų, kaipgi gyventi. Na, o tuomet, kai ištinka intymios sveikatos sutrikimai, dažniausiai tylime. Nesigreipime netgi medikus pagalbos. Tad šis siužetas ir bus apie tai, kalbėsime apie vyrų lytinės funkcijos sutrikimą, apie jos fiziologinės ir psichologinės priežastys. Na, o svarbiausia, kaipgi tas priežastys šalinti. Norite daugiau vyriškumo ir aistros? Klavin skatina lytinį potraukį bei padeda išsaugoti natūralų seksualinį aktyvumą ir energiją. Klavin – velniškai seksualus. Kas yra vyriškas vyras? Idealistai atsakys, kad jis turi būti fiziškai stipriai sudėtas, drąsus ir savimi pasitikintis. Tačiau yra dalykų, kurių net patys drąsiausiai jį bijo. Ir vienas iš svarbiausių – nesėkmės intimumo akimirkoje. Erekcijos sutrikimas labai dažna būklė ir iš tiesų priežastys labai įvairios. Vyresnio amžiaus vyrams, tai yra virš 50 metų, dažniau pasitaiko kraujagyslinės lygos ir lėtinių lygų pasekmė atsiradęs erekcijos sutrikimas. Iki 35 metų amžiaus vyrams dažniausiai erekcijos sutrikimas yra nulemtas psichogeninių priežasčių. Tame tarpe ir streso, persidirbimo ir įvairių nesutarimų tarp partnerių. Erekcijos sutrikimams įtakos gali turėti lėtinės lygos, pavyzdžiui, cukrinis diabetas, hipertenzija, taip pat viršsvoris. Viena labai svarbi priežastis – psichologija. Šiuo atveju ypatingas moters vaidmuo, kuri turėtų išlikti rami ir palaikanti savo vyrą. Vyrai yra labai linkę save vertinti pagal erekciją ir jeigu kažkas vyksta ne taip, jie laiko save nevykusiais visame gyvenime totaliai. Neretai problemos sprendimui koja pakiša gėdos jausmas. Vyrai yra linkę į kažkokius tai greitus sprendimus. Na, kad viens du ir išspręs problemą, tai šitoj vietoj gėda pats blogiausias dalykas, kuris ir pakiša koją. Iš tiesų jie mėgina problemą išspręsti patys, slepia tai nuo partnerės, vengia eiti pas gydytoją ar kitą specialistą ir eina dažniausiai tiesiai į vaistinę arba internetą. Norint sutaupyti ir laiko, ir nervų, ir pinigų, būtina specialisto konsultacija. Visada į pagalbą galima pasitelkti veiksmingus ir saugius maisto papildus. Žinant apie azoto monoksido kertinį vaidmenį erekcijos funkcijoje, dabar daug dėmesio skiriama azoto monoksido apykaitą paskatinantiems maisto papildams. Ir juose pagrindinė sudedamoji dalis yra arginino amino rūgštis arba jos įvairios formos, kurios dalyvauja biocheminiuose procesuose susijusiuose su arginino rūgštimi. Tai maisto papildas Klavin Ultra yra irgi turintis pagrindinę dalį, tai yra arginino amino rūgštį. Taip pat jisai turi citrulino amino rūgštį, kuri yra šiek tiek skirtingas komponentas, anksčiau netaip intensyviai naudotas farmakologiniai praktikoje, kuris leidžia greitesnio efekto tokio maisto papildo tikėtis ir būtent to dažniausiai vyrai ir nori, kad tas preparatas, kurį jie naudoja, suveiktų, kada reikia. Klavin Ultra – unikalios sudėties maisto papildas. Jame esantis natūraliųjų medžiagų mišinys skatina lytinį potraukį bei padeda išsaugoti natūralų seksualinį aktyvumą ir energiją. Klavin Ultra išsiskiria didžiausia L-arginino doze lyginant su panašiais maisto papildais, o jame esantis citrulinas pasižymi greitų poveikių. Veikliosios Klavin Ultra medžiagos sudarytos iš įvairių arginino formų ir vadinamos tri-arginin kompleks, ruošiamos pagal specialią galeninių preparatų gamybos technologiją. Maisto papildo sudėtis praturtinta ir aukščiausios kokybės ekstraktų mišinių Ultra Active, skirtų sustiprinti triarginin kompleks poveikį. Triarginin kompleks ir Ultra Active sąveika užtikrina maksimalų produkto veiksmingumą. Taigi, jei iškilo bėdų dėl jūsų ar jūsų mylimojo vyriškumo, pamirškite gėdos jausmą, nusiraminkite ir ieškokite efektyvios pagalbos. Klavin Ultra – tai saugi ir greita pagalba, kuri pasitarnaus pačioje intimiausioje akimirkoje. Norite daugiau vyriškumo ir aistros? Klavin skatina lytinį potraukį bei padeda išsaugoti natūralų seksualinį aktyvumą ir energiją. Klavin – velniškai seksualus.